Pamokos tema – Kristijonas Donelaitis. Metai. Gamta – gyvenimo mokytoja. Lietuvių literatūros kelyje išskirčiau net kelias pirmasias knygas. Kaip taip galima? Labai paprastai. Martyno Mažvydo katekizmas – pirmoji lietuviška knyga spausdinta Karaliaučiuje. Mikalojaus Daukšos postilė – tai pirmoji lietuviška knyga spausdinta Lietuvoje. Ir Kristijonas Donelaitis – metai. Pirmoji lietuviška poema.